Tvarus pokalbis. Laidą remia Suslavičiaus kečupas. Nuo šiol jis be krakmolo. Suslavičiaus. Ryškesnis skonis, ryškesnė nuotaika. Taip, štai taip, viskas vyksta pasaulyje ir tai, kai jūs girdit šį penktadienio... Šią penktadienio dieną, dar aš norėjau sakyti vakarą, nes ta prietema ir tas lietus pastovus galbūt sudaro tokią atmosferą, bet kaip ir kiekvieną penktadienį 12 valanda 7 minutės 56 sekundės svarus pokalbis tiesioginėme eteryje ir mano šiandien svečias žmogus, kurį kiekvieną kartą mėla sutikti gatvėj tiesiog ir mėla sutikti juolab studijai atėjusi svečius, tai yra Robertas Petrauskas. Labas. Sveikas. Ir gerą dieną, gerą penktadienį, nesvarbu, kad lietinga visiems radio klausytojams. Taip, iš tikrųjų, galbūt čia gyvenimas toks, arba tie metai, kurie kabinasi ant nugaros. Tiesiog, kai esi jaunas, vienaip žiūri į vieną, kai esi jau žmogus turintis šiek tiek metų ant savo pečių, tu truputėlgi, manęs, pavyzdžiui, nerzina lietus. Tave erzina lietus? Ne, aš tai apskritai labai mėgstu lietų ir netgi vasarą aš labai mėgstu lietų dėl to, kad lietingas oras yra pats geriausias oras darbams, kuriuos tu nori padaryti vienas. Ir, pavyzdžiui, į tą įeina knygos rašymas taip pat. Ir lietingas oras yra, iš tikrųjų, aš tai jį laikau dovaną. Nu, o šiaip, jeigu universaliai žiūrėti, tai viskas priklauso turbūt nuo mūsų požiūrio į tai, kas vyksta. Galim ant lietaus pykti ir dėl to būti nelaimingi. Galim į tą lietų žiūrėti su dėkingumu ir būti dėl to protingesni tą akimirką. Na, turbūt vėlgi priklauso nuo to, kokius darbus dirbi ir ką veiki gyvenime, nes ne, tai... žemdirbėjai tai nelabai patenkinti girdėjau Lietuvoje. Tai aišku, jeigu tu turi atostogų vieną kartą per metus, 7 dienas, tu nusiperki kelionę į Palangą, sumoki už viešbutį, kuriame girdis jūros ošimas, sumoki krūvą pinigų ir visą tą savaitę lyja, tu turi būti teisė nepatenkintas. Bet iš esmės, ar tu pyksi ar nepyksi, nieks nepasikeis. O kaip būna tavo gyvenime, kai tu pakliūni į tokią situaciją? Taip, aš tiesiog, kad iliustruoti. Juk vėlgi įmanomas dviejopas požiūris į visą tai. Nu taip, nepasisekė su atostogu. Mane nusipirkai tą Palangą ar Druskininkus, ar Birštoną, ar dar kokį nors miestą, bet kuriam pasaulio krašte laukiai, nusipirkai gėlėtus marškinėlius, ten įspirtakojus batelius. Ir staiga nėra oro. Ir tu atvažiuoji taip, tu gali būti piktas, sėdėti ir erzintis ir tą savo, reiškia, negatyvą skleisti į kairę dešinę, kad tau gyvenime nepasiekė, bet galima visai kitaip. O kaip tu elgiesi tokiu atveju, kai gamta ir tavo norai nesutampa? Aš galvoju, kad čia labai platus klausimas, aš galvoju, kad tai yra gyvenimo filosofija, kuri keičiasi, kaip tu sakai, būdavai kažkada įsipykdavai ant to lietaus, o dabar visai ne. Aš kažkuriuo metu, man atrodo, per žinių radiją išgirdau labai geras buvo klausimas, kaip čia taip yra, kad mes gyvenam taip, kaip prieš 4000 metų gyveno karaliai, kiekvienas iš mūsų turi beveik viską, ką nori, gali sau leisti beveik viską, ką nori, gali susiplanuoti kelionę į kurią nori pasaulio šalį. Aš jau nekalbu apie kažkokius nors materialius daiktus, mašinas, dviračius, planšetes, kompiuterius, butus, ten ir visa kita. Ir nepaisant to, kad kuo daugiau mes turim visko, mes jaučiamės mažiau laimingesni. Todėl aš kažkaip pradėjau prieš kokį porą metų pradėjau galvoti, kad vis dėlto tas teisingasis kelias yra kažkur ne ten, kur mes einam. Arba mes vertinam gėrį, laimę ir malonumą ne tais matais, kuriais iš tikrųjų reikėtų. Ir kai tu tą supranti, jautiesi ramiau nepriklausomai nuo to, kas aplinkui tave vyksta. Nu, aš nežinau, aš gal čia labai dabar į filosofiją pasinešiau, bet ne, iš tikrųjų Robert, mes... Labai gerai pasakėjai, tik aš man įdomu ir aš pasitikslinsiu. Tas pasakymas, kai tai supranti, o supranti ką konkrečiai? Nu, va, žiūrėk, paskutinį kartą praeitą savaitę buvau tokio labai, labai fainas buvo meditacijų savaitgalis ir viena gera dėstytoja padavė tokį pavyzdį. Jeigu įsivaizduok, kad tu esi fikusas, ne? Ir tas fikusas išdygo, va čia va vidury žinių radio studijos. Auga dideliais lapais išaugęs fikusas. Ir įeina vienas žmogus ir sako, o, žiūrėkit, koks pas jūs gražus fikusas išaugo, kokie jo gražus lapai, koks jisai fantastiškas, kaip jisai puošia čia interjerą, kaip jisai keičia nuotaiką ir visa kita. Įeina kitas žmogus į mūsų studiją ir sako, nu dar ko sugalvos, vidury studijos fikusas, kuris trukdo, čia nežinau, oro akustikai, iš viso blaško dėmesį ir kas sugalvojo tokią nesąmonę. Ir įeina trečias žmogus, kuris tiesiog praeina pro tą fikusą ir jo net nepastebė.
Tiesiog jam buvęs, nebuvęs tas fikusas. Tai tu esi fikusas, o tie trys žmonės yra tavo mintis. Ir šitos istorijos rezumė yra, o fikusui kas iš to, ką apie jį galvoja? Jis yra. Jis yra fikusas, jis stovi čia ir jis egzistuoja. Taip ir mes. Mes gyvenam šitą pasaulį ir mumis per dieną aplanko tūkstančiai minčių. Ir svarbios yra tik tai tos, kurias mes sureikšminam. Sutinku. Bet tūlas ir dažnas mūsų bendrapilietis, netgi šeimos narys arba draugas ir artimas, mumgi visos tiesos yra pasakytos nuo vaikystės. Ką reikia daryti, kad žmogus būtų laimingas. Ir apie tai, kad gyventi taip, kaip labiau patinka įsekti savo tą asmeninę legendą ir žavėtis pasauliu, džiaugtis juo, nepaisant, ką galvoja ir ką šneka apie tave artimą savo reikia. Bet mes nemokam. Bet kaip tikram gyvenime tą padaryti. Bet kokia galbūt tavo yra taisyklė ar formulė. Aš nesąmonę kalbu, čia šabloniškas režimas. Bet kaip vyksta tavo bandymas išvengti visuomenės poveikio į tavo gyvenimo džiaugsmą? Aš irgi su ieškojimu kelyje, aš manau, kad kiekvienas vis tiek susiranda savo kelią vėliau ar anksčiau susimastęs, kaipgi čia yra. Bet aš galvoju, kad vienas iš pagrindinių mūsų priešų yra bėgantis laikas. Ir mes su jo niekada negalėsime sukariauti dėl to, kad, kaip sako, senovės išminčiai, gimė žmogus, kūdikis, jisai pradeda tempti gyvenimo strėlę, kuri vėliau ar anksčiau nutrūksta, ne, tapsime, ir kuo tu eini į priekį, jisai aišku nutrūksta, bet aš galvoju, kad mes gyvenam tokiame pasaulyje, kur laikas sukasi beprotišku greičiu, ir dėl to beprotiško greičio, arba dėl beprotiško to greičio pojūčio, mes nebesuspėjam mėgautis akimirką, nebesuspėjam įvertinti, viską darom automatiškai, nekreipiam dėmesio į maistą, kurį valgom, nekreipiam dėmesio į saulę, kuri šviečia, nekreipiam dėmesio į šypsenas, kurias aplinkui mūsų suka, mes tiesiog pradedam bėgti. Ir vienas iš mano naujų eksperimentų, kuriuos aš padariau vasarą, buvo pabėgimas iš miesto į kaimą. Aš neturiu sodybos, bet aš suradau ir išsinuomavau ją 4 mėnesiams ant ežero kranto, aplinkui nedaug gyventojų. Ir ten nėra televizoriaus. Aš išsijungiau visus darbus, pasakiau savo, kad nedirbsiu jokių darbų, kuriuos darau įprastai normalių metų laiku. Ir tiesiog atitrūko nuo civilizacijos. Ir tas laiko sulėtėjimas iš tikrųjų labai daug ką pakeičia. Tu tada pradedi daugiau matyti, tu pradedi girdėti pat save, tu pradedi jausti malonumą nuo to, kad gali pasivaikščioti, tu išgirsti kaimyno žinia apie tai, kad jo karvė apsiveršiavo ten ar kažką. Ir tai yra tokie paprasti maži dalykai, bet tu pasitraukęs į erdvę, kurioje laikas sulėtėja, jautiesi geriau. Po to, aišku, tu vėl turi grįžti į gyvenimą, nes tau reikia, nežinau, išlaikyti vaikus, mokėti mokesčius valstybei, daryti tuos dalykus, dėl kurių žmonės galvoja, kad tau sekasi gyvenime, ane? Ir aš grįžau į miestą, aš vasaros pabaigoju, sakiau savo, kad grįžtu į miestą trumpam čia apsitvarkyti ir dar grįšiu į sodybą rugsėjo pradžiai, dar truputėlį pabūsiu ten, bet aš grįžau ir miestas įtraukia tave kaip, nežinau, kaip jį pavadinti. Liūnas galbūt ne pats būtų geriausias žodis, bet vienas skambina, kitas skambina, tu ryte atsikeli, susirašai 7 darbus ir galvoji, kad dienos pabaigoje būtinai 3 iš jų turi padaryti, bet dienos pabaigoje matai, kad vietoj 7 atsirado 11 ir sunku padaryti, nežinau, suskirstyti prioritetus ir tu daugėja. Ir tu supranti, kad mes gyvenam tokiame ritme, kuriame visą laiką kas nors bus svarbu, kuriame visą laiką tu nespėsi, kuriame visą laiką tu jausiasi padarydamas mažiau negu iš tavęs reikalauja, visą laiką bus toksai jausmas, kad tu kažko nepadarei, nors būtinai turėjai tą padaryti, ir jeigu tą supranti, tada tiesiog supranti, kad jeigu tai bus visą laiką, tai dėl to reikia nustoti nerimauti, nes taip vis tiek bus visą laiką. Jeigu šiandien padariau daugiau, tai vadinasi vis tiek rytoj man reikės dar daugiau padaryti. Ir vat su to pristabdymu galbūt kas nors ir pasikeis. O kaip tu ilgiesi, tiesiog aš nesąmonė yra tie visi bendri, kad čia pasakyk ir čia, bet žmonėm yra įdomu, man yra įdomu, kaip tu pats asmeniškai ilgiesi, pamatęs, kad vietoj 3 darbų, kuriuos tu planavai, šiandien atsirado 11, tai ar stengiasi įvykdyti savo pažadus įsipareigojimus visai 11, ar tu tiesiog ramia širdim dabar be jokio nerimo ir be jokio šaltai, reiškia, nubrauki 8 darbus ir pasiliekia tik tai kažkuriuos 3, kurie tau atrodys patys svarbiausi.
Turbūt, va tas variantas ir yra. Iš tikrųjų, ramia širdim, žinodamas, kad visų 11 padaryti negaliu, darau tuos, kuriuos galiu, o dėl tų, kurių negaliu, nebesijaudinu taip. Aš žinau, kad tu manęs paklausi, kada bus trečia knyga, ar jinai jau parašyta. Jeigu tu būtum uždavęs tą klausimą man prieš 2 metus, aš būčiau taip, nu, tokį lengvą erzelį pajutę savo širdyje, nes labai reikia parašyti tą knygą, labai ją reikia pabaigti, bet, labai Robert, daug žinot, laukia. Labai žmonių... reikia. Taip, taip. Taip, aš žinau ir turiu atsakymą, kad kol kas tos knygos neturiu, bet aš prie jos dirbu ir kada jinai bus, tada bus. Taip. Aš tą vasarą, iš tikrųjų, gera naujiena yra tokia, kad tą vasarą, kai aš atsijungiau nuo šurmulio šitame pasaulyje, aš ją skyriau savo draugams, kurie aplankydavo mane savaitgalį, savo šeimynai, su kuria mes daugiau laiko kartu praleidom, ir knygai, kuri yra tarsi mano tokia slapta partnerė, trukdanti gyventi visą normalų gyvenimą, kuriame reikia daryti įprastus kasdienius darbus dėl to, kad aš nesu profesionalus rašytojas. Tai knyga yra visą laiką šalia. O vasarą aš galėjau būti kartu su ja ir pabūti su ja, ir aš sakau, jeigu reikėtų dabar atsiskaityti, kad esu padaręs 4/5 tos knygos, liko 1/5, tai yra paskutiniai štrichai, kuriems aš tikiuosi atrasti laiko užbaigti, kaip sakė Winstonas Čerčilis, knyga yra pačioje pradžioje, tu laikai save jos kūrėjų, tu laikai save jos šeimininku, bet galiausiai paaiškėja, kad tikroji šeimininkė, tikroji valdovė yra jinai, ir tu jai tarnauji, ir kol jinai tau nurodinėja, tu neturi ramybę šitam gyvenime. Tai aš irgi jos neturiu ir turiu planą pabaigti ją. Sąžininkai pasakysiu, visai neraudoju dėl to, kad tu neturi ramybės knygos atžvilgių. Mes dabar keliaujame trumpą reklamą ir netrukus vėl susigirdėsim ir susimatysim Žinių radio eterį. Varus pokalbis. Laidą remia Suslavičiaus kečupas. Nuo šiol jis be krakmolo. Suslavičiaus. Ryškesnis skonis, ryškesnė nuotaika. Jokas įmatau dėl reklamos, ne? Bet iš tikrųjų, toje reklamoje yra tam tikras grūdas gerų pokyčių mūsų visuomenėje, aš galvoju. Rimtai? Dėl to, kad aš pradėjau domėtis, ką galima pakeisti tuo metu, kai supratau, kad kažkaip tai trūksta energijos, šlubuoja atmintis, nebeina padaryti to, kad galėdavai padaryti su jaunatvišku entuziazmu, tiesiog įkvėpęs oro, reikia tam dabar papildomų pastangų, ir aš pradėjau domėtis, ką galima būtų padaryti. Ir, žinai, atsitarkiu labai paprastą dalyką, čia labai banaliai skamba, bet iš tikrųjų mes esame tai, ką mes valgome. Ir krakmolo yra daug cepelinuose, krakmolo yra daug bulvėse, kurias lietuviai mėgsta. Ir krakmolas yra mūsų vienas iš tų priešų, kurių mes galėtume valgyti mažiau. Jeigu mes su juo susidraugautumėm ir jo būtų mažiau, mes būtumėm lengvesni. Ir va ta reklama apie Suslavičiaus kečipą, kuriame yra mažiau krakmolo, jinai byloja apie tai, kad šitame pasaulyje atsiranda vis daugiau žmonių, kurie galvoja, ką valgo. Atsiranda žmonių, kuriems verta uždėti etiketę, kad jūs geriau sumokėkite, nu, nežinau, ten 2 ar 3 kartus brangiau, bet jūs valgysite sveikiau ir eko ten ir visa kita. Aš pabandžiau keletą intuityvių tokių eksperimentų, nevalgyti ten to, arba išimti tą, arba įvesti daugiau daržovių, ar ne, ten. Ir man tai patiko jų efektas, kad aš po to pradėjau gilintis, nuėjau į sveikos mitybos kursus, tosme, kad turėčiau tikrą aišku supratimą, kodėl tai vyksta. Ir kai tu pakeiti mitybą, truputėlį, galbūt nesimdamas kažkokių radikalių sprendimų, kad, pavyzdžiui, niekada to jau niekada, o to visada, visada. Bet normaliai, susibalansuoja mytyba, žinodamas, kokiais principais veikia mūsų maitinimosi mechanizmai, ir tu pajauti akivaizdžius pokyčius. Tu geriau miegi, tavo koncentracija geresnė, tau niekada nebereikia tokio dalyko kaip pietų miegas, nes tau užtenka energijos nuo ryto iki vakaro. Tu gali atsikelti 6 valandą ryto ir jaustis žvalus. Ir kai tu pajauti, aš suprantu, kad yra, pavyzdžiui, žmonių, kurie užsiminėja dietomis, bet aš apie dietas tai visai nekalbu, nes man atrodo, kad dieta yra prieš žmogaus prigimti. Mes esame įpratę valgyti ir dar netgi skaniai pavalgyti, ir kiekvienas bandymas eiti prieš prigimti baigėsi visą laiką tuo pačiu. Jeigu žmogus praleidžia pietus, tai jis vakare, kaip sakant, atsisėda ir normaliai pavalgo. Ir tada viskas sugadina dėl to, kad jam reikėjo tiesiog nepraleisti pietų. O
kaip, koks tas, aš irgi noriu įsiterpti į, nes man tai yra ganėtinai aktualu, aš dabar išgyvenu tam tikrą gyvenimišką laikotarpį, kai irgi noriu šybei tap, nu, taip likimas susidėliojo, kad čia nesenai visai praleidau nemažą laiką, susipažinau su tokia viena seniausių Lietuvos ligoninių, praleidau tam tikrą laiką ir galvoju, kad galbūt reikia kažką savo gyvenime irgi pakeisti po truputėlį ir mitybos srityje lygiai taip pat, tačiau begalės informacijos arba begalės tų gandų, begalės tų pastovių šnekėjimų apie dietas, laikymas į sveiką mitybą, dar kažką. Aš paprastas žmogus, vartotojas, ne išmanytojas, ne gūrų maisto, netgi ne gurmanas, tiesiog aš valgau, kad gyvenčiau ir aš bijau viduje savęs, neturėdamas daug informacijos, kad man bus arba neskanu tai, ką aš turėsiu valgyti, arba aš kaip dabar, kad ir dabar aš bandau vakarais nevalgyti, ne? Nu, bet aš einu miegot alkanas. Aš valgau 3 kartus į dieną. Ir aš einu miego talkanas. Ir manęs nepalieka ta mintis, kad jeigu būtų galima kažką, tai ir neturėčiau valios, aš gyvenu valios pastangom. Ne, tai aš galvoju, kad valios pastangom, sakau, prieš žmogaus prigimtį tu neiškentiesi. Tai ką daryti? Tu neiškentiesi. Nevalgyti prieš miegą yra keis. Aš mečiau rūkyti lygiai taip pat valios pastangom. Aš nenorėjau. Bet tau dabar nebereikia valios pastangų nerūkyti. Tai va, tai lygiai taip pat ir su maistu. Jeigu žmogus mėgsta valgyti tortus ir saldumynus, jos smegenys yra įpratusios, jos iš tikrųjų stimuliuojamos yra malonumo epicentras, nes valgymas yra vienas iš malonumų ir žmogus yra pripratęs gauti didelės porcijas ir mūsų maisto pramonės ekspertai tikrai žino, kad kuo daugiau cukraus įdėsi, tuo didesnė priklausomybė žmogui įklijosi, kad jisai gautų, bet visą tą labai paprastai sustiguoja, kaip nerukai, taip ir pradedi valgyti. O valgymo taisyklės yra, aš nežinau, labai paprastos. Jeigu taip jokių drastiškų dalykų nedaryti, tai reikia valgyti mažiau cukraus, reikia gerti pakankamai skysčių per dieną, reikia eiti laiku miegoti, reikia, kokia pasaulio dieta bebūtų, kad ir kokios jinai pakraipos būtų, visose jose yra paprasta taisyklė – valgyti kuo daugiau daržovių. Daržovių 400 gramų, tai yra jas inkorporuoti. Aš mėgstu mėsą. Gerai. Tai tu valgyk mėsą, bet, pavyzdžiui, pagal sveikos mitybos balansą tavo lėkštėje turėtų būti 3/4 daržovių, ane, ir 1 gabalas mėsos. Ir tada viskas yra gerai. O kaip mes išgyvenom kartos iš kartos, reiškia, 100 metų nesilaikydami visų šitų taisyklių? Kaip žmonės juk ir gyvena, viskas normaliai ir vėlgi vieni... Nenormaliai, dėl to, kad pasaulinė statistika sako, kad vis daugiau mūsų pasaulyje yra nutukusių žmonių, vis daugiau sergančių cukrinių diabetų, vis daugiau pinigų reikia... Bet ar visada tai yra maisto problema? Galbūt tai, kad mes sėdim prie kompiuterio, tai, kad mes naudojamės mašinomis, mes nebeinam pasivaikščioti, mes labai mažai fiziškai judam. Tai yra kompleksas, be jokios abejonės, tai yra kompleksas, bet maistas yra tai, ką mes darome kiekvieną dieną ir mes negalime to išvengti. Vat, pavyzdžiui, dėl sporto tu turi su savim susitarti, galbūt tau reikia ir valios pastangų, galbūt reikia papildomo laiko. Dėl maisto tau nereikia susitarinėti su savimi dėl to, kad tu turi valgyti, tu atsikeli ryte ir tau organizmas sako, aš noriu valgyti. Tu eini vakare namo ir tau organizmas sako, aš noriu valgyti ir tada tu turi pasirinkimą, ką valgyti, dėl to, kad senais laikais žmonės galbūt neturėjo pasirinkimo, jie dėl to sugalvojo miltus, tarsime, tikrai neapdoroti pilno grūdo miltai, gali išlaikyti, nežinau, ten 3 ar 4 savaites, ir jie tada apkarsta. Ir prieš 200 metų žmonės, žinodami, kad jeigu jie nesugalvos būdo, kaip tos miltus išsaugoti ilgiau, jie išmirs, jie sugalvojo tą būdą, bet mums nereikia to būdų naudotis, dėl to, kad tas būdas iš grūdo atima viską, ką jis turi naudingo ir palieka tik 1% to, kas mums reikalinga iš jo. Tai mes šiais laikais gyvenam tokiame pasaulyje, kuriame turim tiesiog galimybę rinktis. Ir apie maistą skonį, vat labai buvo gera tavo citata. Tų kursų pradžioje, sveikos mitybos kursų, dėstytoje sako tokį dalyką. Aš žinau, kad jūs dabar galvojate, kad aš jums uždrausiu valgyti tai, ką jūs mėgstate, liepsiu valgyti tai, kas yra sveika, ir esu įsitikinusi, kad jūs galvojate, kad tai, kas yra sveika, yra ve. Ir tai čia, nu, dabar tapsim visi žalėdžiais ir kažką čia neskanaus valgysim. Ir jos užduotis buvo tokia. Surašykite, prašau, ant lapo, jeigu galite ant 2, ant 3, nežinau, koks ten jūsų yra asortimentas. Patiekalus, kuriuos jūs valgote, gaminatės, arba ten šeimoje valgote, ar mieste valgote, nesvarbu, kartotiniu būdu. Ta prasme, ir
Lietuviai kartotinių reiškia... Kars nuo karto. Maltinukai, balandėliai, cepelinai, burokėlių ten sriuba, kokia nors... Mano atveju, aš turiu iš vis klaikę savybę, nu, kartais mano šeima stebėsi viso to, kad aš, pavyzdžiui, galiu, aš galėčiau, aš varškę valgau kiekvieną rytą. Ir tai galiu tai daryti 10 metų. Tai nieko nekeisdamas. Tai viskas gerai. Tai varškė nėra prie nuodingų tų projektų, produktų. Ją galima valgyti, išskyrus tiem, kurie ten pieno netoleruoja ir visa kita. Tai mes su šeima sudarinėjom tą sąrašą ir aš žiūrėjau į tą sąrašą ir galvojau, nu, kad jame nėra nieko tokio įspūdingo, kad aš dabar pulčiau ant kelių ir pradėčiau verkti, jeigu man uždraustų ką nors iš to sąrašo valgyti. Ir kai aš pradėjau, kaip čia, suprasti, kas yra sveika mityba, aš pradėjau domėtis, kaip galima pasigaminti maisto. Ir aš tada pradėjau atradinėti naujus skonius. Indiškas troškinys, ane? Tailandietiška sriuba, meksikietiškas, koks nors tenais, reiškia, rinkinys daržovių su kruopomis ir visa kita, tu atsiduri kitame pasaulyje, kuriame niekada nebuvai. Ir kuriuome supranti, kad yra daug neatpažintų dalykų, ir kurie yra fantastiški, kurie yra skanus, kurie yra netikėti. Viskas, kas netikėta, čia žinai kaip yra, žmonės susipažįsta, įsimyli vienas kitą ir pripranta galiausiai vienas per kitą. Ir tada dingsta aistra, dėl to, kad mūsų smegenys, mūsų protas prisitaiko viską priimti automatiškai. Tu tiesiog. Ir vienintelis būdas mums išlikti vienas kitiems įdomiems yra stebinti vienas kitą. Tai yra pasielgti kaip nors nestandartiškai, padaryti siurprizą, svaras, kuris niekada negamina maisto, teoriškai, ne? Pasitinka šeimyną, paruošęs picą, kuri galbūt apdegė, bet pats svarbiausias dalykas yra geri ketinimai ir netikėtumas, ir tada smegenys pradeda, ir tada atsiranda visokiausiai kitų. Tai šitas netikėtumo efektas galioja visur ir santykiuose su maistu taip pat, kai tu valgai kiekvieną penktadienį balandėlius, jie tavęs galiausiai nebedžiugina. Jie skanus yra balandėliai, bet jie nebedžiugina. Bet Robertai, manęs maistas apskritai nedžiugina niekada gyvenime. Tu turbūt, kaip čia pasakyti, nesi atsidūręs toje teritorijoje, kurioje tiesiog pagalvotum. Nu, gali būt. Sudomus čia maistas, ane? Gali būt, bet aš visą gyvenimą valgau maistą tam, kad gyvenčiau. Nu, yra dalykų, kurie man skanus, taip, yra mėgs, aš mėgstu lietuviškai virtuvę, dar visokiausių dalykų, bet niekada gyvenime nejaučiau tokio, wow, žinai, čia. Tu tiesiog tau, tu gyveni, tu esi šito pasaulio produktas ir teoriškai aš irgi kažkada esu galvojęs, kodėl žmonės gaminasi tą maistą, kodėl neišranda degalinių, kuriuose nusiperki tutelę, ne, tarsi, ir ten yra tam tikra porcija baltymų, riebalų, angliavandenių, reikalingų mums vitaminų ir ten kokių nors ten mineralinių medžiagų, hop, įsivarom tą beskonę tokią tutelę ir važiuojam toliau dėl to, kad mums reikia tos energijos, keep going, va, kuo daugiau padaryti ir kuo už mažiausią kainą laiko dar sutaupyti. Bet mes esam žmonės, mes aš galvoju, kad mes mėgstam, kad pavalgymas skaniai yra vienas iš gyvenimo malonumų. Ir maža to, kad jis yra vienas iš gyvenimo malonumų, jeigu mes sugebam jį pajausti, mes dar valgom social. Nes vienas dalykas yra valgyti savo užkandžių dėžutę kažkur kampe greitai dėl to, kad man vatoj vat, bus prasidės laida. Ir kitas dalykas yra valgyti su draugais restorane, niekur neskubėti ir klausytis istorijų, kur mes tai... Po truputėlį man ir kalasi ta mintis, kad vis tik tai ne maistas, ne dar visokiausia dalykai yra ta esminė mintis ir ta ašis aplink, kurią turėtų suktis ir sukas iš tikrųjų kiekvieno žmogaus gyvenimas. Mes būtinai vėl apie tai pašnekėsim, bet jau ranka mojuoja kolega, labai žinias nori per žinių radiją žmonės išgirst, ne vien tik tai mūsų pasikalbėjimas, paskirtis. Jo, bet mes sugrįšim ir niekur nedingsim už keletos minučių. Tvarus pokalbis. Laidą remia Suslavičiaus kečupas. Nuo šiol jis be krakmolo. Suslavičiaus. Ryškesnis skonis, ryškesnė nuotaika. Ryškesnė laida, svarus pokalbis šį penktadienį, nes mano svečias Robertas Petrauskas labai įdomus žmogus ir atsiprašau visų labai, galbūt jūs jo tikėjotės, kad pagrindinė kalba visą laiką vyks apie tai, kur jūs matot viešajame gyvenime Robertą, apie visus jo veiklas ir visą kitą. O man labai norėjosi ir džiugu, kad ir Robertui patinka kalbėtis apie tai ir tai, kas tikiuosi per daug su tavim niekada gyvenime viešai ir nekalbėjo apie kitą Robertą Petrauską, apie kitą, apie tą, kuris nelendami, aišku, į tą uždarą socialinį vienetą šeimą, bet iš esmės kalbam apie gyvenimą, apie vidinius kažkokius ir išorinius pokyčius ar suvokimus. Mes kalbėjom apie
gyvenimo pasikeitimą, ne, apie supratimą, apie maisto svarbos atsiradimą gyvenime. Aš sutinku su tavim, kad jo, labai faina yra atrasti iššūkį, nustebinti dar kažkas tai. Bet šeima yra toksai darinys, gerybinis ir vienas iš laimės turbūt turėtų būti šaltinių kiekvieno žmogaus, iš tvirtumo, iš tų jėgų pasisėmimo šaltinių, iš tos energijos pasisėmimo šaltinių kiekvieno žmogaus gyvenime, bet kai mes nusprendžiam, aš, sakykime, dabar asmeniškai nusprendžiu kažką keisti gyvenime, savo įpročius, savo matymus, dar kažką tai, tai nori ar nenori, aš kažkaip pasidarau truputėlį kitoks. Ir aš tai darydamas neatsiklausiu visų likusių šeimos narių. Kaip tu sugebi su taip aiškinti savo, nu, nežinau, vaikai, šeima, dar kažkas, tai kad dabar viskas truputėlį keičiasi. Vat paėmė iš užvai kaimą, mm-hmm. 4 mėnesiai. Jis jau pala, bet ir mes irgi esam to gyvenimo dalis. Mes irgi turim savo gyvenimus, kurie viskas turi. Kaip tą suderint pavyksta? Labai geras klausimas ir sunkus turbūt klausimas, bet kaip tu ir sakai, šeima yra ta vieta, kur tu pasisėmė energijos, kuri gali būti tavo užuovėje, bet už tą energiją ir už tą užuovėje reikia mokėti. Nebūtinai grinais pinigais, kuriuos tu uždirbi, bet ir laiku, ir energija, ir noru, kurį tu turi atiduoti. Nu, ir aš galvoju, kad viskas gyvenime vis tiek galiausiai yra subalansuota, nes jeigu man pavyko susitarti, vadinasi, tai buvo lemta, vadinasi, tai yra mano šeima, kurioje aš turiu galimybę gerai jaustis, nes aš manau, kad yra dar ir kita pusė, tapsime, kad, pavyzdžiui, nu, nežinau, yra toksai neteisingas, man atrodo, principas, kad, pavyzdžiui, kažkam, tarkim, šeimoje nesiseka, o kažkam sekasi, tai tarsi tas, kuriam sekasi, turėtų sustoti ir palėtinti savo tempą, nusileisti žemyn, nes turi suportinti, kaip taip, neteisyklingai. Bet tai gali būti kelias į tą vietą, kur dar vienas žmogus pasidarys nelaimingas, ne? Vietoj to, kad pusė būtų šeimos geroj situacijoje, pusė blogoj. Čia tikrai labai kompleksiškas klausimas ir turbūt niekas negalėtų pasakyti atsakymo, bet aš šitoj vietoj tiesiog norėčiau pasakyti savo šeimai ačiū, kad jinai mane suprato, nes jinai, aš galvoju, mano žmona šiuo atveju įvertino mane kaip rašytoje atsidūrusi ties rimtos krizės riba ir jeigu jo nepaleisi, jisai gali nukristi į bedugnę ir iš tos bedugnės tada jį bus dar sunkiau istorija žino daug biografijų įvairių rašytojų, kuriem taip atsitiko. Ir man atrodo, kad aš gavau leidimą su tą sąlygą, kad aš suprasiu, kad tas leidimas buvo duotas, nu, ne šiaip sau, ir kad aš tikrai dabar grįžęs po tų tokių proto atostogų vasarą tenai. Jaučiuosi labai pasilgę savo šeimos, jaučiuosi labiau ją mylintis, labai laukiantis bendrų vakarienių, labai stengiantis ryte atsikelti ir visus išlydėti, nepramiegoti to momento, kai visi išvažiuoja. Aš manau, kad tame, kad mes trumpam išsiskiriame, yra savotiško žavesio, jeigu tu nori jį pamatyti. Jeigu tu nori matyti viską tik tai blogosiamis spalvomis, tai taip ir matai. Mes grįžtam prie to paties, kad mes esam kaip vanduo. Ir taip jau yra pasaulyje, kad lyja, būna audros, kažkas mėto akmenis į tą vandenį ir taip toliau, bet mes žinom, kad vis tiek vėliau ar anksčiau tas vanduo išsiraibuliuoja ir vėl pasidaro tyras. Tas susivokimas yra svarbus. Mes vėlgi kalbam apie susivokimą, apie koncentraciją į pasaulį, kuris yra aplinkui, į save, į kitokį matymą, į artimus savo žmonės. Ar, kaip manai, ar iš tikrųjų verta kažkam gelbėt žmonėje ir aiškint visiems dėstyt tai, kad va, žmonės, žiūrėkit, palaukit, sustokit, kaip toj budistų patarliai, kad visą laiką yra laiko sustoti ir pavostyti gėlių. Ar tiesiog tai yra kiekvienas asmeninis reikalas ir tie, kas išsigelbės, tie išsigelbės, o kas nuskubės, susidėvės, susivalgės, sudegs, reiškia, suirs savo nervingame ir streso valdomame pasaulyje, nu tai čia toks jau jų likimas. Ar reikia bandyti dirbti su visuomenė, ar kiekvienas žmogus turi dirbti tik tai su savim ir bandyti išgelbėti save? Aš manau, kad man visą gyvenimą nelabai patikdavo aiškintojai, kaip aš turiu gyventi, kaip aš turiu daryti ir kad aš būtinai taip turiu daryti, o ne kitaip daryti. Ir galvoju, kad teisinga ir didėjai žmonės, didžiosios asmenybės, didėjai atradėjai tie, kurie atranda tikrąją gyvenimo prasmę,
neaiškina niekam, kokia jinai turėtų būti. Nes kiekvienas turi savo atramos tašką, kiekvienas turi savo požiūrio kampą ir tai turbūt irgi yra teisinga. Galbūt išimtis yra tik tai mūsų jaunoji karta, kurie vis tiek reikia truputėlį tų gairių ir man labai patinka dirbti su vaikais, su protingaisiais vaikais. Man atrodo, kad mūsų laikų visuomenėje kažkaip labai daug dėmesio yra skiriama tiems, kuriems kažko trūksta. Nežinau, ten socialiai remtiniems arba ten, nu, tiems, kuriems trūksta labai daug visokiausių privilegijų ir man atrodo, kad labai mažai dėmesio yra skiriama tiems, kuriems yra duota daugiau negu vidutiniškai. Ir jie norėtų daugiau pasiekti, negu kad numato ten mokyklos programa, norėtų pamatyti daugiau, negu išeina tiesiog bendru to grafiku ir visa kita. Ir tai yra viena iš priežasčių, dėl kurių aš esu Lietuvos tūkstantmečio laidoje televizijai, nes nuo televizijos taip atsitraukiau ir labai gerai pasijaučiau, atsitraukęs nuo jos jau daug metų atgal, bet grįžęs į ją tokiame amplua, jaučiuosi gerai dėl to, kad man, aš iš tų vaikų energijos, iš tų jo noro, iš to noro ir to azarto kise labai pasisėmiu. Bet man atrodo, kad jiems taip pat reikia rodyti kelią dėl to, kad jie yra ta medžiaga, kur pakreipsi ten ir nukeliaus. O kokį kelią mes jiems turim rodyti? Kaip tu įsivaizduoji? Kokius dalykus auga žmogus? Ne, mes turim netrukdyti. Netrukdyti. Aš atsitraukiu, reiškia, ir tekėkit jūs pro šalį. Aš jums netrukdau. Nu, tu žinai, būdamas tėtis, tu žinai, kad tu intuityviai turbūt renkiesi situacijas, kada geriau atsitraukti ir nieko nesakyti, kada geriau atsisėsti ir pakalbėti, kada šipsuotis atlaidžiai, o kada sakyti, nu žinai, vis dėl to, a ne? Tai kas gali pamokyti tave to daryk? Niekas, dėl to, kad kažkur, kažkokia, nežinau, dvasia, kosmoso energija ar tai, kas suteikta mums ten iš viršaus, tau pasako, kaip pasirinkti geriausiai. Man atrodo, kad žmonės pačius geriausius sprendimus priima intuityviai. Aš visiškai pilnai sutinku su tavim ir su tavo mintim, kad mes labai daug investuojam kaip visuomenė į žmonėm, kurie turi daugiau problemų, ten dar visokiausia, arba neteisingai gyvena, reiškia, jie ten asocialių šeimų, visą tai reikalinga, bet aš šiek tiek pabaigsiu, reiškia, bet kartais, nu, pavyzdį, geriausia kalbėti pavyzdžiais, ne, sakykim, koks mažas Lietuvos miestelis, ir jame gyvena kokias nors 10 latrų šeimų, kurių ir jais, ir jų vaikais, ir viskom, kom rūpinasi begalę rūpybos įstaigų, socialiniai darbuotojai vaikšto, ten prašom jum tie kursai, prašom jum tie mokinių, vaikai nemokamai maitina, dar visokiausi dalykai, taip, tai jokiais būdais neturi būti atimta, bet tame kaimelį, miestelėje, kaimelį, nesvarbu visiškai, reiškia gyveno kokie 10 šeimų, kurie nėra, nu, neturi jokių problemų, reiškia stengiasi nešti tą šviesą, stengiasi normaliai dirbti, normaliai aukti. Jiem irgi sudėtinga, jie gyvena tam pačiam miestelį, už tas pačias mažas algas dar kažkas, bet jiem labai mažai kas padeda. Greičiausiai niekas nepadeda, nes jūs tipo normalus. Tai tavo akim sukurti kažkokią, nežinau, grandinę, kažkokią tai veiklų rūšį, nejudėjimą, ar nežinau, kad būtent padėti tiem žmonėm, būtent juos puoselėt, pamotyvuoti, juos paremti, nežinau, įtraukti, ištraukti, duoti jiem daugiau. Įmanoma, mes galim kažką padaryti kaip visuomenė? Nežinau, aš galvoju, kad neišeina padaryti visiems visko gerai dėl paprasto dalyko. Mes iš principo esame nelygus. Žmonės nėra iš principo lygus ir kiekvienas bandymas įvesti bolševikų sugalvotą tvarką, iš visų atimti ir padalinti visiems, kad būtų lygus, yra neteisingas. Ir daugiau turi tie, kurie daugiau stengiasi, mažiau turi tie, kurie keliauja į kitą pusę. Ir tai, ko gero, yra teisingai. Kitas dalykas yra tai, kad man atrodo, kad kai mes norim stengtis ką nors padaryti, mes turėtumėm duoti ne žuvį, o meškerę. Ir va, tie žmonės, kurie tame mažame miestelėje pasidaro socialus, didžiaja dalimi pasidaro socialus dėl to, kad arba jie sutapo su tokiais, kur jie buvo tokie, arba jie tiesiog neturi ką veikti. Jeigu juos sudominti kažkuo, ne, tapsime, ir padaryti jų bendruomenės gyvenimą įdomų. Šiaip, iš principo, prisiminiau dar vieną labai gerą istoriją apie 7 mėlynasias pasaulio zonas, kuriuose žmonės gyvena po 90 metų ir miršta, būdami normalios būsenos.
Tai be to, kad jie valgo sveikai, be to, kad jie gyvena įdomiai, vienas labai svarbus dalykas, kuris vienyje visus juos, tai yra, kad jie gyvena bendruomeninį gyvenimą. Tai reiškia, kad žmonės, kurie nori gyventi ilgai, jie turėtų turėti kažkokią veiklą, jaustis joje svarbus, būti varšteliais kažkokios sistemos ir visuomenės komunos nariais, kurioje vyksta uždaras gyvenimas, kuriame tu turi sprendimo teisę, tu kuriame gali turėti savo nuomonę, kurioje gali ginčytis, kurioje gali planuoti, kurioje gali svajoti. Ir man atrodo, kad mes kartais paskestam savo, nežinau, tose, vat, man reikia eiti darbą dėl to, kad man reikia uždirbti pinigų, man reikia, nu, žodžiu, viską darom, taip, mums reikia surasti savo pasaulyje dėl to, kad gyvenimas iš principo yra kaip žaidimas. Ir jeigu mes atsisakom žaisti, mums pasidaro liūdna ir jeigu mums pasidaro liūdna, mums tada sveikata sako, kad nelabai viskas gerai. Mums reikia va šitų visuomeninių tokių. Mums reikia būti bendruomenės dalim, kuriame tu esi reikalingas ir tau yra reikalingas. Taip, ir kurioje tu gali ištiesti ranką tiems, kuriem, kaip tu sakai, va, trūksta, ne? Ir tapsime, jeigu mes ištiesėm jiem ranką ir sakom, mes dabar čia kūrėm, nežinau, ten vaistažolių rinkimo fabriką, ar ne, ateikit, rinksim kartu vaistažolės, tuo metu, kai rinksim, jūs neturėsit laiko, kada gerti to alkoholio, neturėsit kada nuobodžiauti, surinksim, turėsim rezultatą, galėsim kartu jo pasidžiaugti. Ir tuo metu, kai mes surandam šitą sąlyčio tašką, tai aišku, ne visada nutinka, ne? Bet kai mes surandam tą sąlyčio tašką, visiems būna gerai ir ne dėl to, kad kažkas aiškina, kad reikia gyventi taip ar ne taip. Bet tiesiog mes sugalvojam bendrą tikslą, sugalvojam dalyką, dėl kurio mums svarbu, šią akimirką mums tai yra svarbu ir tai nesvarbu, ar tai bendraja pasaulio prasme yra svarbu. Svarbu yra, kad mums visiems čia rūpi tas pats dalykas. Ir va šities čia taškai mūsų kiekvieno vienyje, žmogaus gyvenimas ir yra ta šis aplink, kurią jisai sukasi. Taip, ir jeigu tau svarbu yra žaisti ledo ritulį, tai tavo komanda yra svarbi ir jūs esate ta šeima, dėl kurios jūs ten kartu esate. Jeigu ne, tada ieškai kitos. Tikrai taip. Mes dabar keliavom į paskutinę trumpą reklamą Žinių radijui šioje laidoje ir vėl netrukus susigirdėsim. Tvarus pokalbis. Laidą remia Suslavičiaus kečupas. Nuo šiol jis be krakmolo. Suslavičiaus. Ryškesnis skonis, ryškesnė nuotaika. Taip, ir šitą laidą, kurią jūs girdėt, yra geros nuotaikos laida, svarus pokalbis, galbūt, nu, šiek tiek taip sunkiau skambantis pavadinimas, negu galėtų būti, nežinau, šviesos kelias ar dar kas nors, bet svarus pokalbis, man visą laiką ir norisi, kad šį, kiekvieną penktadienį žmonės, klausydami būtent šią laidą, jie, na, pamatytų tuos žmonės, kurie ateina kaip svečiai truputėlį kitokiais, negu kad yra įprasta matyti juos viešajame. Tai apie kapšinį nekalbėsiu šiandien. Jeigu, Robertai, tu nori, tai mes galim pakalbėti, nes visa Lietuva apie tą krepšinį kalba, šiuo metu o aš, sąžiningai pasakysiu, gėda man lietuviui, ten grina kraujam 100% lietuviui, gėda man, bet apie krepšinį nieko neišmanau. Atitolau, pabėgau, nežinau, ką daryti, matau kartais Facebook'e šnekant žmonės apie tai, kad sugriuvęs pas mus tas krepšinis, sugriuvęs tas futbolas, sugriuvęs dar kas nors. Žinai, kokia mintis man ateina, čia pratęsiu apie tai, mes šnekam apie gyvenimą, tiesiog apie gyvenimą, apie gyvenseną, apie požiūrį į gyvenimą. Aš taip sėdžiu, galvoju. Aš, nu, specialiai stengiuosi, kad mano Facebook'o profilyje būtų kuo mažiau, jeigu taip įmanoma, kažkas neigiamos informacijos, jeigu tok man atsitinka arba pasaulį kažkas, tai atsitinka mano aplinkoje. Aš galbūt pratyliu arba ieškau kažkokį tokį kampą, bet labai mėgstu pasidžiaugti ir pasidalinti. Labai gerai darai. Tuom, kas yra iš tikrųjų gerai. Bet žiūrėkit, nu gerai, aš begalės postus skaitau, ne, ten kažkas, ten rytas su Žalgiriu žaidė, ten vieni blogai, kiti, ten va, futbolas, mes ten žiūrėjau. Aš žiūrėjau futbolą. Aš džiaugiausi už Lietuvos rinktinę, kaip žaidė su anglais, ne? Aš atsiprašau, nežiūrėjau krepšinio Lietuvos ryto su Žalgiriu, nežinau. Bet aš žiūrėjau, kaip mūsų neregių rinktinė laimėjo Europos čempionatą. Taip. Aš žiūrėjau, kaip mūsų baidarininkai laimėjo, kaip mūsų lengvaatlečiai sustartuoja, kaip mūsų dar begalė žmonių, ne visada iš sporto pasaulio, bet nežinau, ten menininkai, dar kažkas, tai aplink mūsų vyksta daug šviesos. Tikrai taip, ir mes grįžom nuo to, kur pradėjom. Viskas priklauso nuo požiūrio ir laimingiausi žmonės pasaulyje yra tie, kurie sugeba mėgautis dabartimi ir gyventi dabartimi. Nes praeitie, kas be būtų nutikę, tai jau nebegalioja, tai jau nebeegzistuoja, tai yra nepakeičiama ir nebesvarbu.
Tai, kas bus ateityje, mes negalim numatyti, išskyrus tik tai, kad geras mūsų mintis projektuoja gerą ateitį, blogos mūsų mintis. Jeigu tu galvoji, kad tau nepasiseks, tai tau ir nepasiseks. Bet mums reikia gyventi dabartimi. Ir, pavyzdžiui, aš galvoju, kad tarkim nusivylimas tuo pačiu krepšiniu, tai tuom ir gal ir apsiribosim. Nusivylimas tuo krepšiniu yra pagristas labai paprastu dalyku. Žmonės realybė netitinka lūkesčių. Žmonės projektuoja ateitį, nori medalių, nori gerų pasiekimų dėl to, kad jie taip yra įpratę. Mūsų rinktinė šiuo metu, jinai turi tokius žaidėjus, kokius turi. Turi mažai aukštos klasės žaidėjų, kokių mes norėtume. Mažai žaidėjų, kurie žaidžia geriausiose lygose NBA arba Eurolygoje, ar ne? Ir todėl mūsų lūkesčiai matematiškai turėtų būti mažesni. Ir kuo jie bus mažesni, tuo mūsų laimės galimybė bus didesnė ir tikimybė, dėl to, kad mes tada nenusivilsime. O kadangi mes keliame didelius lūkesčius, kurie netitinka realybės, mes nusivilim, tada pykstam, tada norim išlieti tą blogą energiją, visiems pasakyti, kad mes pykstam, būtinai pabrėžti ir dar pasiginčyti. O kodėl žmonės, čia yra ta mūsų visuomenės rykštė tokia, arba mūsų visuomenės socialinė grimasa, nežinau, netgi ne, karikatūra. Kodėl tie, kurie masto gerai, nekomentuoja dažniausiai, apskritai nieko nesako, o tie, kurie masto blogai, būtinai privaloma tvarka turi savo į tą visą. Čia kas, nemokama psichologo pagalba internete? Kitos mintis yra visą laiką garsesnės ir tie, kurie masto pozityviai dažniausiai, net nepasisako. Tai turbūt tokia psichologija yra žmonių, kad jeigu aš pykstu, būtinai turiu išrėkti visą tai, o jeigu gerai galvoju, nutilėti. Klausyk, o gal reikėtų slaptai, niekam neaiškinant, kad žmonės nežinotų, kaip yra, įkurti kažkokius internete portalus, kurie atliktų, reiškia, to tokio masalo vaidmenį. Reiškia, jie generuotų... jie sugertų tą ne. Leistų jiem ten visiem lietis, visai, specialiai provokuotų, kad tokie žmonės ten rinktųsi ir tegul jie ten taško tos nuodus. Žinai, mūsų protokovose būdavo tokia rubrika, vadinosi lyginimo lenta, kai pirmadienį mes sužaidom žaidimą, antradienį visi žmonės žaidė šitame žaidime, galėdavo pasakyti viską, ką galvoja apie kiekvieną klausimą, ginčytis dėl užskaitimo ar neužskaitimo, mums ten neužskaitė, bet turėjo užskaityti, dėl to čia klausimas kreivas, kaip čia jūs gali tokį išdavinėti. Ir tai būdavo populiariausia rubrika mūsų portale. Ir aš iš pradžių galvodavau filosofiškai, gerai, tegu žmonės liejasi, jis tiek pyksta, jis tiek turi savyje pykčio, kad jis, jeigu išlies, jisai mažiau pyks parėjęs namo iš darbo, galbūt tai ir gerai. Bet po kokių 2-3 metų aš uždariau šitą dalyką dėl to, kad aš supratau, kad geros valios žmonės, turintis ką nors normalaus pasakyti arba tokio objektyviai, iš viso tenai nebeina, dėl to, kad ateina tik tai tie, kurie atsistojame bačkos ir pyksta ką nors. Ir žmogus užsukęs pro šalį eidamas galvoja, nu kokios ten nesąmonės vyksta. Tai ten baisus žaidimas, kuriame žmonės eina, kankinas ir visa kita. Tai ta bloga energija negerai yra. Aš, tai, pavyzdžiui, dabar pradėjau kažkaip atkreipti dėmesį, kad kartais būna žmonių šalia, kurių nesinori ilgai stovėti. Tai geriau tiesiog pasitraukti. Tu jam neturi aiškinti, kad jis ten kažką netaip sako. Tiesiog pasitraukia ir viskas. O nėra rizikos, kad kaip ta lietuvių, galbūt netgi pasaulio, greičiausiai mes rasim kiekvienoje pasaulio kalboje šitą patarlę, kad duok durnių kelią ir bet ar nėra taip, kad paskui durniai ir valdo pasaulį? Nu tai, bet didžiaja prasme taip ir yra, iš tikrųjų, mes galbūt tvarėm su tavim bendraminčiai, bet aš taip savo visą laiką pagalvoju, kad daugumos nuomonė nebūtinai yra teisybė. Ir dažniausiai netgi būna atvirkščiai. Man demokratija, pavyzdžiui, nėra ideali valdymo forma dėl to, kad jeigu, pavadinkim tai, kokia dabar pasaulyje yra dažniausiai sutinkama valdymo forma, iš tikrųjų nėra demokratija. Nu tai vėlgi nėra ta šita tokia grinoji, tikroji demokratija, kokia jin turėtų būti sugalvota. Bet pagal sugalvojimą, pagal savo prigimtinį sugalvojimą, jinai yra daugumos tiesa. Tai yra, reiškia, jeigu mes sprendžiam, ar, pavyzdžiui, sušaudyti tą žmogų ar ne, jeigu 6 žmonės iš 10 sugalvojo, kad sušaudyti, tai sušaudys, nepaisant to, kad tie 4 buvo protingesni ir jie žinojo daugiau aplinkybių ir sakė jiems, kad tai tikrai yra neteisingas sprendimas. Teisingumas remiasi šiuo atveju neteisybę, o dauguma. Ir dauguma gali būti, kaip tu sakai, tie durniai, kuriems yra duotas kelias ir jie su buldozio ir gali viską sulyginti. Todėl nėra teisybė šitam pasaulyje. Taip, bet šiek tiek rezumuodamas, nes laida mūsų baigėsi, eina į pabaigą vėlgi. Kaip gaila, taip. Aš pasakysiu, kad vis tik tai mes visi turime galių, mes visi turime vidinį energinį šaltinį viduje ir galime pasistengti nebūti daugumą savo gyvenime. Nu, galime, tikrai. Nes jeigu tau
šios mintis atėjo į galvą kažkada gyvenime, tavo gyvenimas krypo įvairiais keliais ir susivokimais. Mano dar begalė žmonių aplinkui, tai kiekvienas žmogus tai gali padaryti. Tai kad jeigu mes eisim į šviesą, bus šviesu, eisim į tamsą, bus tamsu. Tai tikimės, kad viskas bus gerai. Fantastiškai svarus rezime. Ačiū tau labai. Ačiū tau. Ranką spaudžiu. Ačiū jum labai. Tikiuosi, kad šis penktadienis jum bus geras, nesvarbu, kad už lango ir lyja, galbūt ne visoje Lietuvoje. Ir kitą savaitę vėl susigirdėsim Žinių radijo eterį. Žiūrėkit, šeštadienį krepšinio transliacija. Jūs klausotės Žinių radijo.